ir ši situacija buvo tikrai neprasta, o dabar oportunistinis Tado Domarko, atsiprašau, Tomo Domarko manevras. Telšiai iš įkėlinį laimė 8-3. Čia minutės per traukėlį. Oho, kas vyksta? Kas vyksta, neikime į reklamą, nes čia tarpusavyje mušasi Telšių krepšininkai. Domarkas gauna į bliuskę iš Osvaldo Mačernio. Na ir kažkas čia turėtų įvykti, ar ne? Man atrodo, aš nesu matęs jokio lygio rungtynėse. Aš gal mažai matęs, bet nesu matęs, kad saviškis muštų saviškį vykstant rungtynėms. Mačernio rungtynės, man atrodo, yra baigtos. Ir tai yra visiškai teisingas sprendimas, kurį priima komanda. Mačernis keliauja, manau, ir kokias 2 savaičių atlygį.